Atėjo laikas pakalbinti Ajurvedos spa centro Šanti įkūrėją Eglę Kaunickienę. Sveiki. Ir klausime, kągi gali nuveikti žmogus užsukęs į jūsų centrą, ko išmokti ir kokius sveikatos malonumus patirti? Tai iš tiesų dauguma žmonių galvoja, kad spa centras tai yra tik tai masažo paslaugos. Aišku, mes turime daug masažų ir trumpų, ir besilaukiančio mamom, ir organizmą valančių, ir nugaros, kada jaučiamos problemos, ir liekninančių, kada, aišku, visoms moterims yra aktualu, ir žinoma, raminančių ir atpalaiduojančių, kada šitam streso lėkime. Bet prie viso kito esam tikrai unikalus centras, kad mes teikiam ne tik masažo paslaugas, bet mes ir mokinam šitus masažus. Tuos, kuriuos vat, galit pasidaryti mūsų centre, mes juos ir išmokinam darytis. Ir tie žmonės, tie klientai, kurie negali sau leisti galbūt atvažiuoti į Vilnių ar į Kauną pasidaryti procedūrų, arba turi sergančius šeimos narius ir norėtų juos pamaloninti masažu, iš tiesų gali atvykti pas mus ir išmokti daryti masažą. Tai yra be galo didelė dovana ir pačiam sau, ir savo artimajam. Ir gali daryti savo kūdikiai, savo vaikui, savo vyrui ar žmonai, mamai ar tėtai. Tai yra labai didelė dovana. Ir vat šitą, kaip sakant, paslaugą mes tiekiam. Be to dar, kad galima mokytis masažų, mes organizuojam labai daug renginių susijusių su ugdymu ir auklėjimu, galbūt šeimų netgi ugdymu. Tai yra įvairios poilsinės, sveikatinimo, ajurvedinės stovyklos ir savaitgaliai skirti šeimoms, kada galima atvažiuoti su visa šeima, pasirinkti savo programą ir, sakykime, kaip iš pavyzdžių, tėtis gali mokytis masažo, mama lepintis masažu, o vaikui turi atskirą programą, kada tu juos tiesiog atiduodi prižiūrintiems žmonėms ir būni kartu ir jie irgi gyvena toj ajurvediniai dvasiai. Yra, valgom sveiką vegetarišką maistą, darom jogą, medituojam, įvairios praktikas atliekam ir visa šeima galim būti kartu. Tiesiog galbūt ta idėja kilo vėlgi iš savo patirties, nes esu trijų vaikų mama ir visą laiką yra skaudu važiuoti pačiai kažkur tobulintis ir nepasiimti šeimos kartu su savimi. Tai čia iš tos galbūt savo praktikos sugalvojom tokį gerą dalyką, kada ir tėvai, ir vaikai gali kartu būti ir tuo pačiu nejausti vargo vieni dėl kitų. Taip pat įvairiausi būna pas mus savaitgaliai organizmo valymo. Vat pavasaris artėja ir čia ne už kalnų, kada mes visi pradėsim galvoti ir kiek čia to toksino savo prisinaudojau per tą žiemą ir kad norėtųsi pavasarį sutikti lengvesniam ir sveikesniam tokiam. Tai balandžio mėnesį organizuojame Panchakarmos organizmo valymo stovyklas, į kurias jau darom 5 metai ir tiesiog kviečiu visus prisijungti, nes ten geriam sultis, valomės masažai, einami pirti ir daug tokių malonių ir tuo pačiu organizmui naudingų dalykų. O kodėl pavasarį reikia valytis organizmą? Tai pagal ajurvedą organizmą rekomenduojama valytis 2 kartus per metus – rudenį ir pavasarį. Tai pavasaris tai yra, sakykime, kada mes norim pasiruošti jau vasarai ir po žiemos susikaupusius toksinus, tą tingulį, tą visą kapą pagal ajurvedą arba gleives susikaupusias mūsų organizme išvalyti. Ir organizmo valymo savaitgaliai ir Panchakarmos stovyklos jos padeda mums efektyviai tai padaryti. Aišku, kad visi bėgam, stresas, rutina, nėra laiko ir visą laiką atsižvelgti į save tarsi vis pritrūkom keletą dienų ar dar. Tai šitos 3 dienos jos tiesiog, vat galiu pasakyti, pagal klientų atsiliepimus. Tai yra atstoja savaitę gero poilsio, gerų atostogų, kada tu iš tiesų pailsi, grįžti į harmoniją su gamta, kada sustoji nuo valgymo besaikio, nuo minčių, atsijungi nuo to pasaulio ir reabilituoji save gan per trumpą laiką. Tai tiesiog labai yra efektyvu ir greita. Geriau pasijausti.